Gegužės 1-ąją dauguma atostogavo. Šią dieną minima ne tik tarptautinė darbininkų diena, bet ir gegutės diena, o taip pat ir Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungą diena. Nuo 2004 gegužės 1-osios mes oficialiai tapome Europos Sąjungos, į kurią susibūrusios šalys siekia kartu palaikyti taiką ir gerovę dalimi. Europos integracijos idėja 1950-aisiais iškėlė Prancūzijos užsienio reikalų ministras Robertas Šumanas. 1951-aisiais pasirašyta sutartis dėl Europos susijungimo. Pirmajam Europos Sąjungos šešetukui priklausė Belgija, Italija, Liuksemburgas, Niderlandai, Prancūzija ir Vokietija. Dabar Europos Sąjungai priklauso 27 šalys, iš kurių viena ir Lietuva. Taigi, paklausinėjome sutiktų prieniečių nuomonės apie Lietuvą Europos Sąjungoje. Ar naudinga ji mums ir kodėl, bei kas mūsų šalyje pasikeitė per 8 metus, kai priklausome Europos Sąjungai? Labą dieną, 8 metai Europos Sąjungoje, Lietuva. Kas per tuos metus pasikeitė? Žinau, kad nežinau, kad gero tai nieko. Gyvenote Lietuvoje tikriausiai ir prieš 8 metus, tai kuo skiriasi tas gyvenimas, kai mes jau esame tikri europiečiai ir prieš 8 metus? Žinau, kad algų sumažėjo, maistas pabrango. O kažkas naudingo galbūt jaunimui ar Nu, jaunimui išvažiuoti kažkur, tai nereikia ten tų visokų vizų, sakykime, važiuoti į Europą. Ir panašiai gal ir geriau biškutį. O galbūt kaip tik blogai nemanot, kad dėl to visas jaunimas išvažiuos ir Lietuvoje jo neliks? Tai kad žinau, Lietuvoje nieką daryti. Kodėl tada pati neišvykstate? Todėl, kad mano vaikai dar maži ir negaliu paprasčiausiai. 8 metai, kaip mes Europos Sąjungoje. Sakykit, kas gero atsitiko per tuos 8 metus? Galbūt laisvesni patapom. O jaunimui, ar geriau gyventi Europos Sąjungoje, ar buvo geriau? Manau, kad geriau. Dabar geriau. O kodėl geriau? Todėl, kad gali laisvai važinėti, keliauti, dirbti, studijuoti. Naudinga laisvesnė, neuždaryti. Mes galim laisvai judėti. Dirbate su mokiniais, tai vat jaunimui kokią naudą duoda? Tai jiems visai kitos sąlygos išvažiuoti, mokytis, bendrauti. Pas mus daug kas buvo draudžiama ir viską nurodydavo. Bet seniau juk irgi galėdavo atvykti į Rusiją, mokytis ir taip toliau čia. Tai tik į Rusiją. Į Rusiją tai taip, aišku, kažkiek aplankydavom ir tuos miestus ir jie yra gražus, pažiūrėti yra ką, bet toliau parduotuvės visai kitaip atrodo. Galiausiai mąstysena dabar jau kita. Visi įvardyja kaip pliusą Europos Sąjungos, kad mokiniai gali išvykti mokytis svetur. Tačiau galbūt tai yra minusas, ar nemanot, kad po kiek laiko iš vis neliks jaunimo Lietuvoje? Nu, čia jau vyriausybės problema. Ko pasikeitė per 8 metus? Mami, tu Lietuvoje gyveni, tu gali pasakyti. Nu, nieko nepasikeitė. Va, tai jūs kaip? Nieko nepasikeitė, tik tai pasikeitė į blogą pusę. Kad kuo blogiau gyvenam. Kaip supratau, jūs ne Lietuvoje gyvenate, tai čia kaip tik kurio šaly gyvenate? Londone. Tai kas jūs privertė ten išvykti? Aš jau daug metų tenai gyvenu, apie 13 metų, tai aš tiesiog grįžtu trumpam porai savaičių ir viskas. Išvykote ten, kai dar nebuvome Europos Sąjungoje, tai ar dabar lengviau, ar taip pat? Sunkiau. Sunkiau. Anksčiau būdavo daug lengviau, netgi grįžti į Lietuvą, viskas buvo paprasčiau. Dabar darosi sunkiau ir sunkiausiai yra matyti tai, kad tu artimiausi, mylimiausi žmonės kenčia nuo to, kas pasidarė, kai mes prisijungėm prie Europos Sąjungos. Esate jauna, išvykote tikriausiai visai jauna. Taip. Ar nemanot, kad Europos Sąjunga dar labiau paskatins tai, kad jauni žmonės išvyks svetur ir Lietuvoje visai neliks? Anksčiau išvykdinėjau, tai ir dabar aš manau veiks, nes sunku Lietuvoje, sunku su darbais, algos mažos, tai žmonės imsis, ko tik tai gali, kad išvažiuoti, kad geresnį ateitį turėtų. Kaip jums, čia jūsų dukra, kaip supratau, kaip jautėtės, kai nusprendėjai vat būtent išvažiuoti į svečių šalį? Nu, jau. Ar palaikėte? Taip, palaikėm, nes čia irgi nebuvo tokių jokių perspektyvų gerų. O tada, kada išvažiavo jauna, kažkaip buvo įsigyveno ir mes laimingi tikrai, kad jinai ten gyvena, pragyvena ir mums padeda visiems ir gyvenam tikrai, tikrai. Sakau, tik dėka dukros dar galim gyventis dabar. O taip yra labai labai sunku, tikrai labai sunku. Pasikeitė, kodėlgi ne? Kas gero atsitiko? Nu,
vis tiek, jeigu galvosi gerai, ir bus gero. Būtent gal konkrečiai, pavyzdžiui, kažkur galėtų. Konkrečiai labai sunku taip jau iš karto pasakyti, bet vis tiek mes ir žmonės pasikeitę esam, ir aš pastebiu ir daug draugiškesni, ir nu, jeigu norėsi gerai, gražaus ką pamatyti, tai visada pamatysi. Ar nemanote, kad Europos Sąjunga, žinoma, suteikė galę jaunimui išvykti, mokytis svetur, dirbti, lengviau jie gali tai daryti, ar nemanot, kad po kiek laiko iš vis neliks jaunų lietuvių Lietuvoje? Nu, aš galvoju irgi kartais taip, bet iš kitos pusės susimastau, nu, man atrodo vis tiek jaunimas mūsų stiprus, ryštingas ir susimastys, besimokydamas dabar ir pas mus yra ir neblogų sąlygų, aišku. Traukia, vilioja jaunus žmonės, bet aš manau, kad gal metai kiti ir mes pamatysime čia daugiau žmonių. Nieko nepasikeitė, tik tai, kad blogin einam. O kurioje srity čia mes jau einam? Ir finansiniai, visur mokesčiai, kas liečia. Jauni žmonės sako, kad gerai, kad mes Europos Sąjungoje galime išvykti mokytis svetur, kaip jūs manote. Tas tikrai tas gerai. Jei pats turėtumėt galimybę sugrįžti ir išvykti, ar išvyktumėt į užsienį, mokytis ar dirbti, ar norėtumėt? Ne, ką mokytis, tai aš savo baigęs, bet tik tai pagal savo specialybę neturiu darbų. Bet jei vat dabar iš naujo turėtumėt galimybę sugrįžti į jaunystę ir vėl kažkur pasirinkti, kur mokytis, tai ar rinktumėt? Galbūt ir važiuočiau. 8 metai, kaip esame Europos Sąjungoje, kaip manai, kas pasikeitė per tuos 8 metus? Nežinau, man atrodo viskas tik blogin ir blogin. Pavyzdžiui, kurioje srity čia taip viskas blogin? Tai ekonomika gal. Viena matau norbės. Nėra patriotizmo. Tai dėl Europos Sąjungos čia taip? Jo. Kaip manai, vat jaunimui, pati esi jauna, kai įstojome į Europos Sąjungą, atsivėrė keliai mokytis visur, išvykti svetur. Ar pati norėtum, ar pasinaudosi šią galimybę? Iš tikrųjų, tai taip galvoju į užsienį važiuoti, studijuoti, nes nu, čia Lietuvoje jokios perspektyvos nėra, tiesiog pinigus į balą išmesi. Ar negaila palikti savo šalį ir ar nemanai, kad kažkada Lietuvoje iš vis neliks jaunų žmonių protingų? Nu, čia negali žinoti, žinok. Šiaip tai gal ir gaila, aišku, nu vis tiek šiek tiek patriotizmo gal yra pas mane, bet nenoriu išvažiuoti ir kuo greičiau, tuo geriau. Kaip tu, ar pasinaudosi galimybę išvykti mokytis svetur? Taip. Kur, į kurią būtent šalį norėtum išvykti? Tai turbūt kaip ir visi į Angliją. Mokytis ar dirbti? Ir mokytis ir dirbti. Kas naudinga? Ką žinau, manau, kad geresnis susisiekimas yra su kitomis Europos šalimis. Toksai turbūt yra didesnis bendradarbiavimas su kitomis šalimis. Ir ką žinau, be jokių turbūt sunkumų mes galime patekti į kitą valstybę Europos Sąjungos. Ta prasme, ir nu, manau, tai yra gerai. Pati paminėjai, kad be jokių sunkumų galim patekti į kitas šalis, o jaunimas gali laisvai išvykti ten mokytis, ko nebuvo anksčiau. Ar pati galvoji pasinaudoti šitą galimybę? Iš tikrųjų, apie studijavimą užsienyje dar negalvojau, bet manau, kad ten iš tikrųjų, negaliu sakyti, kad ten yra geriau ar dar panašiai, bet labai toleruoju žmonės ar studentus, kurie važiuoja mokintis į užsienį. Kaip jūs galvojate, ar jūsų vaikas gyvens, kai užaugs Lietuvoje? Nu, čia nežinau, priklausomai nuo ekonominės situacijos, kaip su darbais, kaip su viskuo. 8 metai mes esame Europos Sąjungoje. Kas per tuos metus pasikeitė? Nežinau, kad galiu pasakyti, kad nieko. O tik paplogėjau. O gero nieko nematote, jokių pliusų, jokių... Nu, žinokit, gal pliusas tas, kad galima išvažiuoti kažkur tai kitur užsidirbti pinigų, tik tai tas pliusas. Ar gerai, kad masiškai jaunimas išvyksta mokytis, o net galbūt ir nemokytis, o dirbti kitur? Nu, žinokit, aš tai sakyčiau, kad blogai. Vis dėlto turėtų kažką tai pakeisti. Ar pati nežadate išvykti? Nu, šiuo metu tai tikrai ne. Europos Sąjunga suteikė jaunimui galimybę išvykti svetur, mokytis į kitas šalis. Kaip manai, ar pats pasinaudosi tuo? Taip. Tai kur žadėjai, kurią šalį žadėjai išvykti mokyti? Dar nenusprendęs tiksliai. Bet tikrai išvyksi. Kaip manai, kas pasikeitė per tuos 8 metus? Ką žinau? Taip pablogėjau. Tai, vat, matau vaikinas su nuomonė, kas pasikeitė, sakė. Taip pablogėjau,
Kas pablogėjo būtent kurios rytį čia Lietuvoje? Krizei, finansuose. Nuo Europos Sąjungos tai priklauso, taip? Taip. Tai krizė dėl to, nes įstojome į Europos Sąjungą? Nežinau, nelabai ekonomistas. Mama, žvaigždė. Ar gerai, kad Lietuvoje priklauso šiai sąjungai? Nu, iš dalies gerai, iš dalies gal nelabai. Tai vat kaip tik ir pavardinkit, kodėl gerai, kodėl blogai? Ką, visokių reikalavimų, visko. O žmonėm paprastėm tai brangsta visko. O kas gero? Nu, gero, kad judėjimas visur galimas. Po visą Europą, laisvai. Tai kadangi laisvas judėjimas, nemanot, kad liks tuščia Lietuva? Tai jeigu nieko negalvos, tai aišku, kad liks. O ką siūlytumėt galvo? Vyriausybė kalta. Ką reikėtų galvot? Kaip stabdyti emigrantus? Kur darbo vietas? Atlyginimus normalesnis duoti. Dauguma žmonių akcentavo, jog įstojimas į Europos Sąjungą suteikė mums puikią galimybę laisviau judėti po visas Europos šalis. Tikėkimės, kad Lietuvoje dar yra patriotų ir visi iš čia neišvyks.